Sveiki visi, su jumis aš Mainaksas, na ir tai yra pirmoji savaitė ir Vilmantas man metė iššūkį 24 valandas neliesti nei vieno žmogaus. Ir iš pradžių aš pagalvojau, kad čia bus lengvas iššūkis, tačiau supratau, jog neliesti tai reiškia ir su niekom nesusveikinti. O čia jau kur kas sunkiau nepamiršti, svarbiausia, apie visą tai. Okei, aš dabar belenkai noriu miego ir važiuoju į mokyklą. Tai lekiam. Na okei, dabar aš susiškosiu plaukus, nusiprausiu, lėksiu į šulę. Ir 7.20 dabar. Jau už 5 minučių išeidinėt man. Jo. Greitai vis. Tamsoj teks iš ryto eiti į mokyklą. Ir tai labai nervina. Nes man plėti. Tiesiog, jūs pažiūrėkite, kaip čia tamsu. Kai vis atvėluoju. Jau, na ką, pamokas pasibaigė, prasidė savaitėlis. Ir kol kas man sekasi labai sunkiai sekasi nieko neliest. Daug kartų jau norėjau sveikintis ir paskutinę akimirką susivokdavau, kad ne, aš negaliu šiandien nieko liest. Jau, tai va, na kol kas judame. Aučio, štai reks takas. Gražu, oras. Čia nėra karšta. Tačiau nėra ir šalta, kas labai, labai puiku. Na, ką. Norėjau gal šiandien su dronu galvau paskaryti, bet jau kadangi toks oras, tai čia tokiu oru filmuoti nelabai ką ir bus. Na, okei, teikiam tai jau. Na, tai ką, viskas, aš grįžau namučio. Čiūtė vienas, ten antras čiūtės. Taip, jeigu šiame video bus truputį bloga vaizdo kokybė, labai atsiprašau visų, nes filmuoju su savo GoPro Hero 4. Jo, ne su savo veidrodiniu fotiku, nes šiuo metu aš jo neturiu. Tai va, bet jau sekantis video bus, jau tvarko viskas bus gerai padarytas su normalia kamera. Jo, tai jo. Čia jau ko nori. Čia dar va, sutapkėm. Čia jau į lauką. O gal šiandien ir pakelsiu droną, pažiūrėsim dar. Kol kas, kol namie. Tai nėra žmonių labai paprasta, nes nėra ko liest. Na ką, žodžiu, visi planai sugriuvo, nieko daugiau nenuveiksiu ir tai yra mano pirmos savaitės šiandien pabaiga. Taip, žinau, jis gavus nuobodus, neįdomus ir labai trumpas, bet per šį laiką nieko nepaliečiau ir dabar turiu mesti iššūkį, ne? Na tai ką, matai, tu turi padaryti flash mobą. Kas nežino, tai flash mobas yra same thing kaip ir Harlem Shake'as. Žodžiu, tu turi padaryti Harlem Shake'ą, gali būti tiesiog kitas bytas. Katedros aikštėj turi surinkti į grupę 6 žmonės, minimum 6 žmonės. Ir tie žmonės negali būti tavo pažįstami ar kažkas tokio. Turi būti tiesiog praeiviai į gatvėj, kurios susitikai ir kurie sutiko nusifilmuoti tavo Harlem Shake'ą. Sėkmės, matai, tau ir ačiū, kad žiūrėjote. Susitiksime kitą savaitę. Iki. Pa.